Labas, sveikinuosi su tavimi iš Turkijos Sidės regiono Palomafinės 5 žvaigždučių viešbučio. Šis viešbutis pasižymi ne tik išskirtiniu dizainu bei interjeru, bet taip pat ir nuostabiu maistu. Čia neveltui kiekvieną savaitę atvažiuoja aukšto lygio Turkijos šefai, kurie kas savaitę keičiasi. Tad maisto kokybė čia yra iš tikrųjų aukšta. Na ir taip pat, neveltui čia yra ir 5 skirtingos maitinimo vietos. Tad nieko nelaukia, keliaukim pasižiūrėti, kaip atrodo šis viešbutis ir kaip atrodo, žinoma, skanus maistas. Varom. Tai va, esame dabar pagrindinėje erdvėje, kitaip vadinamai čia Be Kitchen, kurioje susirenka visi žmonės tiek pusryčių, tiek pietų, tiek ir vakarienės. Tai čia prasisuka 100 žmonių. Tačiau maisto čia galima gauti įvairaus. Štai dabar esame ryte, kur vyrauja pusryčių meniu, tai galite matyti kepamą omletą, taip pat galite matyti ir vaisius, kiek toliau yra ir jūros gėrybės, taip pat ir tokie kiaušiniai, kepti, virti, taip pat galima gauti ir gausybę salotų. Tai toks gausus meniu vyrauja būtent pusryčiam. Vėliau galėsime atkeliauti čia, pasižiūrėti, kaip atrodo ir pietų bei vakarienės meniu. Bet jeigu rinksite šitą viešbutį, tai manau, kad tikrai rasite kiekvienas to, ko geidžia jūsų širdis. Tai va, keliaukim toliau. Gerai, keliaukime dabar į kitą vietą, kurioje visą laiką jūsų lauks, tai yra Bistro Kitchen. Čia galėsite atsigerti alaus, išgerti kavos, arbatos, suvalgyti deserčiukų, nežinau, ir tiesiog pabūti, pailsėti ir laukti, kol ateis pietų metas ar vakarienės. Tai tenai jūs tikrai visada priims ir tokia grinai vieta, kuri kaip lounge zona. Tai keliaukim pasižiūrėti, kaip jinai atrodo. Tai štai, esame Bistro restorane, kuriame galima tikrai pabūti, pailsėti, palaukti pietų arba vakarienės, bei pasimėgauti įvairiais gėrimais, tokiais kaip kava arba alus. Taip pat irgi čia labai populiarūs yra ir ledai, kurių galima, žinoma, gauti tiek, kiek norite. Tai jie yra iš tikrųjų populiarūs, ypatingai šiuo vasaros periodu. Taip pat galite pavalgyti ir sumuštinių arba desertų, kas jums labiau patinka. Tai tokia labiau kavinukės aplinka, kur tikrai galima smagiai ir ramiai pabūti. Tai jeigu būsite šiame Palomafinės viešbutyje, tai tikrai siūlau šitos vietos, tai yra Bistro Kitchen, nepraleisti.
Taip, esame dabar jau kitoje vietoje, tai yra Mad Kitchen, viduržemio jūros patiekalų virtuvė, kurioje jau galima labiau pasijausti kaip restorane. Čia atėjus ateis padavėja, galėsit pasakyti, kokią maisto norite ir jau jum atneš. Meniu taip pat galite nusiskenuoti su QR kodu ir tenai jau matysite, kokie pasirinkimai yra. Tai čia yra nuo ceviche žuvies iki burgerio. Taip pat galite pasiimti ir fraintų kalmarų, kurie irgi labai yra skanų. Šiaip iš tikrųjų virtuvė yra aukšto lygio, taip pat viduje irgi yra virtuvės šefas, kuris prižiūri visą gamybą, kad maistas būtų iš tikrųjų geras ir aukštos kokybės. Tai keliaukime į vidų ir pasižiūrėkime, kaip tas maistas atrodo. Šefas, atsakingas už visą virtuvę. Tai štai, esame The Kitchen pagrindinėje virtuvėje, kurioje labai norėjau parodyti, jog yra dry aged arba sauso brandinimo mėsa bei gausybė skirtingų vynų. Taip pat galite irgi pasiimti, kaip ir minėjau, daug skirtingo maisto ir vienas iš jų, eikime kartu, tai parodysiu. Tai štai čia virtuvės šefai jums pagamins ir steiką tiesiai ant grilius. Tai va, maistas pasakat. Turite būtinai išbandyti, būdami čia. O mes keliausime toliau. Vam, teikiukas, teikonsai. Thank you, tu šiklant. Tai jau atrodo tikrai neblogai. Čia švelniai tariant, aišku, neblogai, nes va, yra laukas, balkonas, yra tokios erdvė, kaip svetainės, dušas, čia kas, palatas, Tai va, esame prie dar vieno restorano. Šis restoranas, tai yra Chef Kitchen, yra mokamas. Čia žmogui kainuoja 50 eurų, bet galite gauti jau tą fine diningo vakarienę. Tai yra jau patiekalus nuo starterio iki pagrindinio patiekalo, kuriuos ruošia ir visiems pristato būtent šefas. Tai va, tai jeigu norėsite kažkokios išskirtinės vakarienės, kažkokią turėsite progą, galite išbandyti ją čia. Būtent Chef Kitchen. Kelionė baigta, viskas, viešbutis apžiūrėtas, išgulėtas ir būtas, labai faina patirtis. Tad jeigu norėsite vykti į Turkiją, tikrai rekomenduočiau rinkti Palomas Fines viešbutį ir taip pat vykti su testūru, kuriuo vykome ir mes. Ok, laukam kitų kelionių.